viens du trys, dabar turėtų būti gerai. Parašykit, kas nors. Turėtų būti gerai. Gerai, gut. Labas vakaras. Pažiūrėjau, kaip aš žiopčiau jų. Būna, būna. Gerai. Dar kartelį jungiamės. Jo, viskas gerai, girdim. Ačiū visiems. Jo, rašykit iš kart, nes viskas gyva. Jokio pasirašymo, nes žinot, jeigu aš ruošiuosi turbūt visiems, ką aš darau, tai niekada nepadaryčiau, nenueičiau ten, kur aš dabar esu. Taigi, labas, jumis Evgenijus. Labas rytas, labas vakaras ir laba diena. Nes nežinau, kada jūs tai žiūrėsite, arba iš kur jūs tai žiūrite. Taigi, junkitės iš naujo. Ačiū visiems už palaikymą, ačiū, kad pasirašėt, kad nėra garso. Taigi, pakartosiu kažkiek. Žinote, kad aš visai nesenai pradėjau tokį laidų ciklą. 4 dienos, 4 skirtingos laidos, verslas apie verslą. Antradienis buvo jaunimui, tai yra tam žmogui, kuris nori pradėti veiklą. Nori arba nebūtinai jaunas pagal pasą, pagal amžių, jaunas siela, kuris nori kažką daryti, nori pradėti naują veiklą, galbūt naują verslą, naują idėją. Ir trečiadienis yra santykiai, viskas, kas liečia santykius. Ir ketvirtadienis tokia kaip ezoterika, savivykda, suvokimai, instrumentai, kažkaip metodai, kaip išeiti kitą tokį asmenybės mastelį, padidinti savo supratimą pasaulio. Ir net nebejoju, kad iš tikrųjų transformuosios mano tos laidos į kažkokias kitokias, nes vis tik tai aš darau tai dėl jūsų. Aš nedarau tai dėl to, kad aš pakalbėčiau kažką, aš tą, kad atsakinėju, tas temas, kurias iškeliu, tas temas, kurias aš kalbu, diskutuoju, duodu sprendimus, tai yra dėka jūsų visų, ačiū už tai, ne tik tai, kas čia ateina, o daugybė mokinių mano. Ir tai yra susijęs su žmonių gyvenimu. Jūs tai jaučiat, kad tai irgi jūs liečia, jūs kabina kažką, kažkas sakys, aš tą praėjau, arba vat, kaip tik dabar praeidinėjau, ar mane tai domina. Ir antradienio laida, kuri skirta tiem pradedantiesiems, jinai transformavosi į profesiją. Tai, kad aš pamačiau labai daug klausimų, žmonės nežino, kokią profesiją pasirinkti, kaip tai profesija realizuoti save, kokios yra lubos, kokios perspektyvos. Ir tiesiog ačiū jums mane, kad privertėt pakeisti formatą, temą tos šios laidos, antradienio. Ir aš manau, kad mes kokią 30 kažkur tai profesijų atrinksim. Ir aš apie jas pakalbėsiu būtent antradienį. Kiek gal laiko skirsiu ir visą valandą, nes aš iki valandos stengiuosi tą laidą padaryti. Gal trumpiau, gal išeisdį paimti, gal bus kažkokia labai svarbi tema. Bet viskas laisvai valioje, nes nesiruošiu tam, viskas yra gyvo, galite rašyti savo komentarus, galite uždavinėti klausimus, į ką galėsiu atsakysiu, į ką spėsiu atsakysiu. Taigi, buvo tokia šiokia tokia atranka, tai yra populiariausios, dėka Facebook'o visų prenumeratorių, tai kur mes visą tai išdėjom, išdėstėm, ką darysime, surašė profesijas. Šiandien mano atrinko komanda, tai yra kosmetologija ir vizažistė profesija. Jo, mes žinome, kad dabar tai populiaru. Ir pakalbėsiu plačiai apie tai, kodėl, noriu atsakyti, kaip gerai turėti savo laidą. Galiu kalbėti, ką noriu, galiu nekalbėti. Gerai, jokauju. Iš tikrųjų, visos profesijos, jos iš esmės, kaip tokia pamatinė prasmė jų, yra vienoda. Tai yra nešti naudą žmonėms, ar paslaugą, ar tai produktų, ar tai pagalba kažkokia tai, įvairios yra profesijos. Vis tik tai yra nešti naudą žmonėms. Kuo daugiau naudos žmonėms, to geriau sekasi man kaip tam specialistui arba verslininkui, tai nesvarbu. Kriterijai paprasti. Mums atrodo, iš tikrųjų dažnai atrodo, kad vat, būtent šita populiaresnė, šita geresnė, šita daugiau uždirbti ir taip toliau. Tai visiškai netitinka tikrovės. Iš bet kurios profesijos galime uždirbti daug. Tiesiog vienom profesijom suformuotas rinka, suformuota mūsų, jeigu mes įmame Lietuvą, suformuotas sociumas, sakykime, pripratęs prie to. Kitom ne.
nėra gerų blogų profesijų. Yra tiesiog toks kaip suvokimas, kad kiekvienoj galima. Dabar kiekvienoj, tai ar man nesikeičiant, nelabinant savo įgūdžių, neaugant kaip asmenybė, kaip specialistui, ar aš galiu uždirbti daugiau? Be abejo, ne. Nes niekas nemoka už gražias akis, nu tiesiog šiaip, kad tu esi. Tai irgi reikia suprasti, ne? Todėl pirmiausia, turbūt norėčiau pakalbėti apie profesijas, tai yra, kad profesija yra specialistas. Specialistas, profesionalas, nu žinot, yra nemokša, ten jom moka kažką, mėgėjas, specialistas, profesionalas, toliau jau ten nepakartojamas, unikalus, vienintelis, nu, visi tai mėgsta tą pajus. Bet iš tikrųjų tai yra tokie kaip laiptukai augimo kaip žmogaus šioj profesijoje. Jeigu jūs laimėjote, tarkim, kaip ir kosmetologė, ne, laimėjo kažką tai apdovanojimą gavo, kaip geriausia Lietuvoje, Pabaltyje, Europoje, pasaulyje, logiškai mąstant, jūs jau negalite uždirbti tiek pinigų, net negalit, kaip nenorėtumėt. Jeigu išeisite darbą, jūs žino, jūs kreipiasi ir ten atsiveria didžiulės perspektyvos. Grimuoti aktorius filmuose. Ten jau moka ne už tą, kad kiek jūs ten dirbot valandą, arba padažėt prieš vestuvės, vėlgi į tas vestuvės galima jo, dažyti, ar kaip čia pasakyti, nežinau, gražiai, turbūt dažyti pasakysiu vyriškai, ne? Tai yra viena, kai kažkokia tai aktorių, ten, nežinau, Angelina Jolie kokia nors, ne, tai yra kita, visiškai kitoks uždarbis, visai kitokia komunikacija, visai kitokia kokybės gyvenimas. Bet vis tik tai baziniai tie tokie įgūdžiai, suvokimas, kas yra ir kaip aukti per profesiją, yra visiems vienodi. Visiems vienodi. Be abejo, mums gadina ir greuna gyvenimą tokie kreivi įsitikinimai, kreivos tokie patarimai, ten tėvų, senelių, artimųjų. Advokatas yra gera profesija, o ten gerai uždirba, o ten buvo koks nors teismas ir man ten už vieną raštą paėmė 500 eurų. O, reikia tavo būti advokatu. Ne faktas. Kažkaip nemačiau, kad visi advokatai būtų arba ten teisininkai, milijonieriai. Ne. Stomatologas, ja, odontologas. O va čia, nepasakyčiau, jų yra milijonai, bet kažkaip tai ne visi važinės su Ferraris. Kodėl? Arba kažkas pasakys, kasininkų niekada neįgdyt maksimų, nes tai čia yra gauni minimum, palauk, bet galbūt po 3 metų tu vadovausi šiai maksimos parduotuvėj būsi. Nu, direktorius šio parduotuvės yra įvairių dalykų. Ir todėl vis tik tai reikia suprasti, išanalizuoti būtent, kas yra žmogus. Ką tai reiškia aukti? Kas pas mane turi aukti? Pilvas ar užpakalis? Kas auga manyje? Jei aš perskaitysiu daug knygų, tai aš protingas? Ar daug žinantis? Čia man kažkas parašė, nu, kažkur tai čia nemačiau parašę, įmėtė kažkur tai klausimą. Jūs kalbate, Evgenijau, apie santykius, jūs man kaip ir įdomu, aš čia gaunu jūsų laiškus, bet kiek jūs anūkų išauginote, ar ten vaikų, taip toliau. Argi rodiklis, jeigu aš 3 kartus ten vedęs ir įsiskyręs, argi tai rodiklis, kad aš išmokau sukurti gerus santykius? Ne. Žinot, nu, statistika rodo iš vis, kad visi turi vaikų ir šeimą ir išaugo. Bet kiek yra laimingų šeimų be konfliktiškų? Nu, praktiškai nėra. Tai reiškia, turėjimas arba praėjimas to kelio negarantuoja sėkmę. Tai reikia tai irgi aiškiai suprasti. Žmonės daro didelės klaidas, daugybė didelių klaidų. Tokių kaip, pavyzdžiui, dirba 5 metai darbe, aš čia visiems sakau, čia kreipkite dėmesį, aš tiesiogiai susiję būtent ir su kosmetologijos profesija, su bet kokia. Žmonės kažkodėl tai prisigalvoja nebūtų dalykų. Dirba 5 metus vienam darbe ir galvoja, kad jų turėtų už tai kažkodėl tai vertinti. Kažkodėl tai. Ir, pavyzdžiui, 5 metų, jeigu jie atleidžia, jis taip supyksta, kad net neatsisveikino. Tai... O ką tau ta įmonė skolinga? Jis liko skoloj, ko atlyginimo ar neišmokėtų kokiu nors atostoginiu? Ne. Ko tu pyksti? Nes mes visi turime lūkesčių, kurie praktiškai niekada netitinka realybę. Ir dėl to mes labai kenčiam. Todėl išsivaduoti nuo neteisingų lūkesčių, gal net nežinau, mes visada turime turėti ten tikėjimo, to, ne, kad pavyks, nu, kitaip judėti į priekį, bet aš juos visada sudaužau.
Parodo šios profesijos lubas ir sako, Lietuvoje tu kaip vienas žmogus, tu negali uždirbti. Jokie kosmetologai Lietuvoje neuždirbs milijoną eurų į mėnesį. Ne, neįmanoma, tai yra nerealu. Gali mūsų prezidentė arba visą ten Seimo moteris visas, ne, ten dažyti ar ten kirpti, neįmanoma uždirbti per mėnesį milijoną. Aišku, tai visi sakysit, kad tai, nu, tai akivaizdu. Nu, tai aš, nes aš paėmiau tai grubiai. Ar įmanoma uždirbti 20 tūkstančių eurų? Ar įmanoma 10 kosmetologai? Nu, jau tai parčiau. Bet ant kiek svarbu žinoti? Nes kai mes einam siekiant to, ko neįmanoma pasiekti, ko neegzistuoja pasaulyje, milijoninio uždarbio kosmetologai kaip specialistai, aš įvesiu jūs. Todėl pirmiausia, mes turime įsiaiškinti. Aš antradienį kalbėsiu tik tai apie profesiją. Kas tai yra profesija? Kosmetologija tai yra kosmetologija, o ne savininkė kosmetologijos kabineto, kurie dirba 5 kosmetologijos. Tai yra visiškai kitokie mokymai, visiškai kitokie instrumentai tai valdyti. Ar gali kosmetologija laiku bėgant tapti kosmetologijos kabineto savininkė arba 5? Aš manau, kad to reikia net įtraukti gyvenimo norus, nes tai yra natūralus žmogaus vystymasis, evoliucija. Ar blogai, jeigu kosmetologa 30 metų ten pat? Neblogai, jeigu jaučiasi laiminga, nes įvairių žmonių yra. Todėl susifokusuom ties kosmetologijos arba vizažistės profesijos. Dabar, kokia esmė, kaip tikrinti save? Jeigu jūs norite tai tapti, bet kuri profesija, bet aš paskui nesikartosiu, turiu susakyti šiandien turbūt daug daugiau plačiaja prasme, negu tiesiogiai ne apie tą profesiją, nes jis niekom neypatinga, niekom nesudėtinga, tiesiog ten niuansai, bet esmė, kai suvokia, tai esmė, kas tai yra, kaip ta profesija, ne, pati kaip profesija, bet kokia profesija, mano profesija, sakim, bet kokia. Pirmiausia, reikia suprasti, kad mes negalim nieko pasiekti, jeigu mes apie tai nesvajojam, negalvojam ir nenorim daryti nuo ryto iki vakaro. Dabar turime nubraukti rezultatą. Aš norėčiau dažyti Angelina Jolie. Ne, nu kaip pavyzdys. Ne, nubraukti. Visus iš eilės. Nesvarbu ką. Gražių žmonės, negražius. Nu čia toks suvokimas labai iškeistas, gražus, negražus, bet principas. Mane tai veža, aš noriu nuo ryto iki vakaro, da šeštainį sekmadienį. Niekada nepavyks jums pasiekti jokių aukštumų, jeigu jūs tai darote dėl pinigų arba galvojate, kad tai jums atneš, nu nežinau, moteriškas darbas, man kaip ir patinka save dažyti kiekvieną dieną, tai turbūt greičiau tokį darbą dirbti. Nieko nebus. Nieko nebus. Tai turi būti jūsų viskas, jūsų gyvenimas, jums kaifas, nes reikės pasišvesti, reikės atsiduoti. Nereiškia palikti šeimą, ten nebendrau su vaikais ar su vyru, viskas ok. Bet turit pasišvesti. Čia pagrindinis dalykas. Mes turim ieškoti tą, ką mes vežam. Aš vadinu tai, ar gali tą daryti nemokamai? Nu, ot, nemokamai, žinot, ot, ant tiek patinka, kad nemokamą darai. Kiti ten, kaip sako, iš hobio padaryk darbą. Nu, kodėl iš hobio neuždirbti pinigų? Tai yra mėgiama veikla. Mėgiama veikla. Todėl tai yra labai svarbus kriterijus. Galima kentėti ir kažkiek išmokti, bet patikėkite, eilė pas jūs nestovės. Nes nu, čia energetiniai mainai, kai žmogus veža, kai jis tobulina, kai jis lavina save, kai jis profas, jam patinka. Ir kai mechaniškai jį išmokino, ar jis ten mechaniškai, jis padažo ir jį... Labai svarbus kriterijus. Gerai, galime dabar pereiti šiek tiek konkrečiau. Pliusai. Pliusai šios profesijos, kad iš tikrųjų tai yra moteriška, nu, nežinau, gal ir vyrai tai daro, bet, nu, taip nelabai, neturbūt. Moteriška, tai yra toks darbas labai gerai moteriai, nes jinai tada savo moteriškumą dar daugiau išreiškina. Grožis, jo, grožis, džiaugsmas, gera emocija. Jinai padaro kitas moteris laimingo, nes jūs pasijaučia gražesnės, jūs pošėsi šventėm. Gera emocija visada grįžta. Reiškia, jūs esate apsuptos gerų emocijų, geros energetikos, pozityvių žmonių. Tai yra fainai, jūs padarot pasaulį gražesnį. Taip yra visokių ten
visokių teorijų sąmokslo, kada gražesnė moteris, ten taip toliau, kur tas grožis tikras, bet mesgi dabar ne apie tai šnekam. Todėl tai yra labai smagus darbas, todėl daug moterių veža, bet mažai kas nueina kažkur. Todėl, kad iš tikrųjų jos pasirodos emocijos, jos galvo, kaip smagu, gražus kabinetas, vien moteris, bendravim, komunikuojam, šventės, gėlės, nu žinot, jam taip atrodo, nes ta emocija, bet reikia eiti gylį savęs. Ar tu, jeigu bus, nežinau, ten sandėliukas, ar tu vis tiek darysi tą darbą? Jeigu taip, gerai, yra galimybė, kad todėl tai yra faktas, kad ta tendencija auga, kad tai tampa vis daugiau žmonių norma, kad tai atsiranda, beje, atsiranda ir ekologiškas priemonės, tai būtinai galima plėsti ir plėsti, ne tik tai vien ten, tažkime, jo, make-upas tas vadinamas, aš šitą žodį daugiau naudoju. O tai gali būti ir ten veido masažas, ir ten kaukės, ir taip toliau, tai yra viskas, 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 ne tik make-upas, ne? Ten veido priežiūro, taip to plaukų galbūt. Todėl tai yra faktas, kad tai yra pliusai didžiuliai. Didžiuliai pliusai. Moteriška, fainai, smagu, nu kas gali pasakyti, kad tai yra blogai? Nu geriau negu malkom prekiaut, pavyzdžiui, ne? Nu, turgų stovėti moterim. Čia tikrai smagiau. Toliau, minusai, bet minusai ne dėl to, kad tai yra neįmanoma, ne? Minusai kokie? Darbo savaitgalį. Savaitgalį teks dirbti nuo ryto, nes vestuvės, šventės, šeštą ryto, penktą ryto, jeigu jūs norite iš tikrųjų užsidirbti, tokį klausimas, kaip užsidirbti iš to, ne, turbūt ne šiaip savo malonumui. Toliau, derintis prie žmonių, tai jūs dirbsite tiesiogiai su žmonėmis. Kai jūs malkom prekiaujat, nu, taip sakant, jūs dirbo su malkom, iš esmės, žmogus nupirko ir viskas. Čia jūs su žmogum, a nubėgs, a nepatiks, a nepatiks, apkalbės, labai sudėtinga. Su žmogum labai įdomu, nes yra tiesioginis kontaktas ir šis labai smagu. Bet jūs turite suprasti, kad jūs turite jam tą, nuspėti tą rezultatą, kokį jis nori gauti, turėti, jo? Nuspėti. Nenuspėsite, nelavinsite savo psichologinį įgūdžių, ne, tavo žmogaus, aš padinu meilę, jo? Meilė, mylėti žmogų, suprasti, ko jis nori, ne ką jūs nori. Tai dažnai būna, kad aš padažysiu tave, kaip man patinka. Ne, padažyk mane, nu, jeigu aš moteris, kaip man patinka. Taip dažnai mes atsidarim, tau va tas geriau, pala. Tai va, todėl minusas toksai. Toliau, minusai kokie, jūs turit kantrybės, tarkim, metus, pusantrų, rinkti savo klientus, nes jųgi nėra. Jųgi nėra. Ir rinkti, taip pat truputuką, kaip jūs žinos, lavinti įgūdžius. Toliau, nuolatos tobulėti, nes atsiranda visokios naujos priemonės, jums reikės aukti per tai, lavinti ir taip toliau. Tai yra tokie paprasti liktai dalykai, visi turbūt pasakysit, visos pasakysit, kad mes šitai žinom. Bet žinot, čia reikia mylėti tą darbą, reikia patiks, nes daugybė žmonių nepatiks, sakys, fu, nesmagu, nerekomenduoju, konflikt, kaip jūs tos konfliktus įveiksit. Tiesioginė arba netiesioginė kritika, apkalbas, ar turit jėgos tos, nekreipdėmėsi, žiūrėti į darbą, stengtis, jo, laiminti save, mylėti žmonės, tai kad yra labai svarbu. Toliau, galima eiti prie to, nuo ko pradėti. Pradėkite nuo mamos, sesės, draugės arba kaimynės. Tai būtent tai. Mes labai mėgstam daryti tokią didelę klaidą, kad va aš to surinksiu, pasiimsiu kabinetą, prisipirksiu įrankių, va tada, niekada. Kai žmogus iš tiesų nori, jisai daro čia ir dabar. Todėl, nuo ko pradėti visiom, kas nori, aš kalbu, aišku, nuo linukų jau kažkas gal nuėjęs ir toliau, pradėti reikia vat, nuo čia dabar. Kodėl? Nes tai yra geriau, negu jūs kažkom įsidarbinsi ten grožio salone ir ten padarysite klaidų ir taip toliau. Klaidų padarysite, nereikia dėl to stresuoti. Žmonių daug, vieni neįeis pas jūs, kiti ateis, susitvarkys. Todėl praktikumas prasideda čia dabar. Pradžiai ant savęs, paskui ten ant draugų, kurios atleis, kurios pagirs, gal nereikia girs, oi, man fainai patiko, nu žinok, taip. Tai irgi blogi kritikai, ne? Arba ten artimieji, tai ten visada fainiausi ir geriausi. Toliau po truputuką pats lengviausios kelias iš tikrųjų tai yra įsidarbinti pas kažką. Tai ir išsinamot kėdė. Kėdė kažkokiam grožio salone. Be abejo, ten galbūt teks padėti nemokamai, parodyti savo sugebėjimus, galbūt net mokėti už kėdę, bet galbūt nieko neišdirbti. Nu, supranat, kad kartais žmonės, kai eina pas kažką dirbti, pavyzdžiui, atmaškai vyru, aš jums žinau, kad dalykos, kad eiti pas anksčiau, nu ten, kai senai buvo, kai buvo jaunas, tai kad išmokti remontuoti automobilį,
Tai jaunas, nu ten, sakykime, ne studentas, bet kažkoks, jis mokėdavo pinigus meistrui, kad jis jį priimtų pasidirbti. Nes jiems reikia mokinti, atims laiką, tai toliau, pinigus mokėdavo. Nu, kas dabar jau, tada tai buvo wow, a dabar, nu, taip natūralu. Bet irgi pasiruoškite visiems išbandymams. O ne tik, būna dažnai, žino, žmogus pripratęs iš Tarybų sąjungos, gal tos, kad ją moka už tai, kad jis sėdi. Nu, yra dar tokių dinozaurų, jie dar neišmirė, bet greitai išmirs. Nu, ne tiesiog ne prasme, bet išmirs jų tokie įsitikinimai, tokias vertybės. Aš irgi susidūriau net savo šioje veikloje. Atvažiuoja žmonės pas mane, ofisė sėdi daro, nieko nepadaro, bet su ką ašgi dirbau. Sumokėjau man atlyginimą. Aš gal geras, nu, iš kur tokių dinozaurų yra. Ačiū, Gitana. Ačiū už linkėjimus ir Palangos. Tai, tai, todėl paprastas kelias. Toliau, kokia perspektyva? Perspektyvą aš jau dabar imsiu globaliai. Pirmiausia, tapti, aišku, be abejo, profesionalė šios ryties. Toliau po truputuką įsirinkti, atrinkti tinkamas medžiagas arba tinkamą tą brandą, tą, tas įmonės produktus, kurias jūs naudosite su savo klientais. Būtų idealu be abejo, ten tapti galbūt atstovas taip toliau. Toliau, ugdyti tą aplinką, rinkti tos žmonės, kad po truputuką sukurti savo. Make-up store, jo, kaip čia daug visur užtampuoja, ne, make-up studija. Po truputuką link to kelio į ten, galbūt bus tik kažkas partnerės, galbūt draugės, galbūt iš tikrųjų darbuotojos, tam, kad jūs galėtumėt savo potencialo, ne, ne tik tai, nu ką vienas žmogus gali padaryti, nu tarkim 10 klientų per dieną, bet jeigu pas jūs poreikis yra daug, turite 5 turėti komandos narius, jo, tokias pačias moteris, kurios taip pat moka, ir jūs jau galite 50 žmonių per dieną. Nu, kaip pavyzdys. Ir todėl tokia sėkimybė. Jūs mažiau dirbat, daugiau padarot. Tai jau asmenybės mastas. Bet čia jūs turite įsiaiškinti, ką aš sakiau pradžioje. Ar jūs tik tai, vis tik tai norit turėti savo saloną, tai yra visiškai kitokia. Tai jau gaunasi tu jau į verslininką eini. Į verslų žmogų, kuris ar vis tik tai nori būti kaip specialistas. Specialistas tai yra profesionalas. Todėl liekam tam kažkokiam salonė ar ten, jo, kaip grožio ten pavadinti, ir mes ieškome pačio brangiausio, kur brangiausios kainos, kur žmonės mokus, moka, kurie nori idealiai kokybiško, jo, paslaugos, kokybiškų produktų. Tai yra siekimybė. Todėl visos, kurios vat, tokiu keliu nori nueiti kaip specialistė, jūsgi turite žinoti, jūsų mieste pats geriausias, prabangiausias, koks nors ten eina, ten verslininkų žmonos ar žvaigždės, ar ten dar kažkas, pats prabangiausias. Ir jūsų tikslas ten dirbti. Nes tada, nu, ir aplinka tinkama, ir finansiškai apsimoka, ir taip toliau. Kaip specialistės. Bet kelias iki to ugdyti savo, galit rašytis. Ne tik tai įgūdžius, bet ir psichologiją. Nes dažnai sako, kad ateina pakalbėti. Suprantat, kas tai yra? Taigi ten moteris. Jūs nori pakalbėti, kaip sekasi šeimoje, kokios problemos santykiuose, ne? Kaip pasisekė, kai nepasisekė, tai psichologija tampa jūsų draugėmis. Jeigu jūs nenori draugauti, jeigu jūs norit, kad ateitų kažkas ir atlikti, neis. Tiesiog jūs turite va tą sukurt. Bet to rato klientų nieko nebus. Bus labai liūdnas gyvenimas, nes jeigu nėra, o yra tokių ir kirpyklų, ir visokių tokių dalykų, su salonų grožio, kur iš tikrųjų tai toks užėina kažkoks netyčiai ir taip toliau, nebus jokio progreso. Pas jūs turite turėti pamatą, savo tą klientų ratą, reikia siekti. Be abejo, jisai keisis turi pagal jūsų asmenybės mastą. Suprantat, kai jūs, nu nežinau, didelį kokio nors verslininkų žmonas, ne? Ir kur jūs tiesiog kartą į metus užeinančią moterį, kurie kartą per metus, per kalėdas, nežinau, eina su vyru į restoraną. Tai nelauksit naujų metų, ne? Todėl jūs turite susitelkti dėmesį į savo klientų ratą. Ką reikia daryti? Nu, naudokite, nežinau, Excel, rinkit telefonus, rinkit paštus. Čia jau prasideda toks grynas marketingas. Ir aš tai patarčiau, ne, parodysiu jums visą modelį, kaip veikia. Modelis. Jūs tada pažiūrėsite, pamatosite, kur jūs norite užimti savo vietą. Make-up studija to kosmetologijos neturėtų turėti visą paslaugų spektrą.
kad žmogui nereikėtų niekur eiti, išskyrus kaip pas jūs. Tai reiškia, tai galbūt jisai koks ir veido masažas, ir kaukės veido, ne, priežiūro veido, ten atnaujinimas, stangrinimas, visokie tai dalykai. Paskui tai yra padažyti, ne tik tai, kad mes tik tai kokius nors ten šventinius, ne, visus, kasdieninį šventinį, vestuvinį ir taip toliau. Tai yra visas spektras. Priemonės taip pat dažnai pasirinka tam tikrą, jo, bet siūlyčiau daryti 2-3, jo, tokius, nežinau, žymus, gerus, nu, įvairių, jo, galima pagal kainą, 2-3 užtenka, nereikia 50 rūšių. Nu, tarkim ten, eko, standart, VIP, pavyzdžiui. Toliau, tas kabinetas, jis turi būti be abejo matomas labai internete, nes tam mieste be abejo, tai reikia, aišku, sufokusuoti, nes nu, iš Klaipėdos nevažiuos gyvynių, ne, make-up'o. Tai reiškia, tas Vilnių, reiškia, Vilniuje reklamuotis per Facebooką. Toliau, jūs turite padaryti YouTube'o, kaip jūs dažo, koks rezultatas to. Tai yra, dabar mes perkam per internetą, mes matom viską virtualiai. Nėra laiko vaikščioti ir bandyti praeiti visus, kaip jūs ten atrodo. Mes norim matyti. Pristatymas jūsų darbuotojų, pristatymas vaizdo klipas, kaip pas jūs atrodo, kaip jūs tai atliekat, kokias priemonės naudojate, jūs turėti viską turėti. Instagramas, YouTube'as, Facebook'as, internetinis puslapis. Toliau, jūs turite rinkti savo klientų bazę, kurią jūs siunčiate be abejo. Kažkas nuolaidas, ten užsisakyk, nežinau, ten make-upą, gausi manikiūro dovanų, kaip pavyzdys, beje, irgi reikia turėti. Grožio salonas yra, be abejo, turite manikiūrininkę, nežinau, ten kirpėją, taip toliau, tai yra, nu, visas spektras. Yra, kur siaurai specializuojasi, tik make-upas, galimas variantas. Yra tokių, irgi tai yra įmanoma. Tai irgi įmanoma. Reikia čia žiūrėti, kas jums daugiau tinka, kaip pas jūs gyvenimą, sakykime, veda. Gali būti taip. Bet vis tik tai žinote, ne, kad yra specializuotų parduotuvių ir yra, tarkim, Maxima, arba ten Senukai, arba ten PigLT. Žinom, žiūrėkite, kas jums daugiau tinka, ko jūs norite daugiau. Toliau reikia irgi suprasti, kad kokios ribos yra šioje profesijoje. Kaip sakau, yra ribos nebūtinai, kad Lietuvoje. Negalvokite, kad ten Londone, Paryžiuje ir Niujorke bus lengviau. Nebus. Didesnė konkurencija, didesnė nuoma ir taip toliau, taip toliau. Tai yra panašu. Todėl, iš esmės, ar čia, ar ten, nu, vis tiek yra tam tikros lubos kaip žmogui. Nebent jūs iš tikrųjų eisite make-upinti aktorius filmuose filmuojamuose, arba ten žvaigždės, arba važiuosite į namus pas kažkokio ten oligarchų žmonos ir jūs ten mokės, arba skrisite kažkur, kur yra išvykę jie ir ten jos dažysite jas. Yra įvairių dalykų, bet čia priklauso nuo jūsų asmenybės masto. Čia tik kaip jums tinkama, kaip jūs norite dirbti. Jeigu norite uždirbti, pasakysiu realiai, jeigu jūs norite uždirbti 10-15 tūkstančių eurų, dirbsit po 10 valandų. Neįmanoma kitaip. Ir dar pačiam aukščiausiam lygiai. Pačiam aukščiausiam. Ten, kur žmonės iš esmės neskaičiuoja pinigų. Aišku, niekas nemokės 1000 eurų už make-upą, bet tiesiog tai bus, nu, brangiausia kaina, kiek yra, pavyzdžiui, Lietuvoje. Na, nu, taip. 80% brangiausia. Tarkim, ten 70 eurų, ten koks nors šventinis, nežinau. Reikia analizuoti, kokios tos kainos. Todėl, nors taip maždaug, pagal pojūčius, reikės dirbti. Dabar, jūs žinote kainas, jūs žinote, kiek jūs galite klientų, jo, aptarnauti, pasakykime, suteikti paslaugą, taigi tada jums reikia padaryti srautą. Srautą klientų pas save, kad juos atfiltruoti ir laikui bėgant išliks jūsų tie tokie, sakykime, pagrindiniai. Tai yra kažkoks tai ten 20% žmonių, moterų, kurios nuolatos tai daro. Kokie 20-30% tai yra tokios, kur progo prie progos. Kokie 20% yra naujų, kurie ateina pagal rekomendaciją. Pagalvok mintį, tai iš to suformuojasi jūsų tas klientų ratas. Klientų, aišku, jūs turite dabar rinkti. Vardas, pavardė, miestas, telefonas, paštas, kur jūs galite siūsti pasiūlymus įvairius, nu, nuolaidų, akcijų, atrakcijų, registruoti, atves draugą, padarysim tau nemokamą, tiesiog tai jau toks marketinginis dalykas. Todėl, jeigu taip apibendrinant, tai sudėtinga kažką pasakyti tokio unikalaus, nes tai yra paprasta profesija, tai nesudėtinga.
Bet sudėtingiausia yra pripažinti savo. Ar tai mano? Ar aš darau dėl to, kad, o, visi daro, gera tema, čia žmonės taip, tai paimsiu 10 mergaičių ten, padažysiu, pamokės papie 10 eurų, o, 500 eurų uždirbu, aleluja. Nu, skamba kaip ir neblogai. Ir iš tikrųjų taip gali būti, jis taip yra ir daug kas daro. Bet suprantate, taigi čia yra daug dalykų, daug dalykų. Taip, pakankamai lengva, man atrodo, galima ir verslo liudijimą pasiimti, ar individualią veiklą, tarkim, skirtą tam. Todėl pirmiausia, tai yra, ar tikrai jūs to norite. Nes mes dažnai padarom tokį vertybių, nežinau, tokią. Mes nesuprantam, dėl ko mes tai darom. Dėl išorės ar dėl vidaus? Na, dažnai. Žmonės dažniausia daro tą klaidą. Jie daro ne tą, ką nori, čia viduj. Jeigu jūs duom, nusileido Dievas kažkoks, ne, ir sako, rinkis, ką nori. Viskas rinksis, kas metodologija. Suprantat? Ar aš sakau dabar, jeigu šitą jums, sakykime, tokia idėja atėjus, ar ją nepasinaudoti, jeigu reikia išgyventi, uždirbti pinigų, faktas, kad naudokitės, bet neturėkit iliuzijų. Realiai, jeigu reikia gyventi, reikia dirbti bet ką, tam, kad tai reikia. Po to ieškant tai, kas veža, nes kitaip bus sunku. Depresijos, jo, nesiseks, prasta emocija pastovi nuolatos, ligos, nesėkmė. Taigi, ne dėl kažkokių išorinių dirgiklių tai atsitinka, dėl vidaus, dėl mūsų. Todėl, pati profesija nesudėtinga, nei unikali, bet pats principas yra, dėl ko jūs tai darote. Aš duodu tokį labai įdomų testą ir pasakysiu šiandien jums. Aš duodu testą žmonėm, kurie irgi nežino, ką daryti. Aš jiems, ten yra toks tam tikras trijų apskritimų testas, kurį reikia išpildyti, bet aš jums duosiu tik tai vieną tokį dalyką. Mes turime rinktis. Labai dėmesį klausyk. Mes turime rinktis tą veiklą, kuri įtakoja žmonių likimus taip, kad juose pasikeistų tai, ko mes nekenčiam pas juos. Suprantat? Duodu pavyzdį. Jeigu man nepatinka, kad, tarkim, žmonės nėra realizuoti, daro elementarias klaidas, nuo jų traumuoja savo gyvenimus, savo likimus, jie paprastų dalykų nesuvokia, jie gali lengvai išeiti į tokį geresnės kokybės gyvenimą ir aš matau, kad jie negali, to nesupranta, aš darau va tai, ką dabar darau, prieš jus sėdžiu. Nemokamai jums darau. Jau kelintus metus, nemokamai, for free. Jau pas mus tik viena laida šita 33, o tiesiog. Kiekvieną ten 4 dienas per savaitę vien tai darau, kiek darau visokių dalykų, knygas dovanoju jums. Kaip 15-20 tūkstančių padovanota, man tai kainuoja, aš darau. Tuo, kad aš nekenčiu žmonių, kurie nesiseka, kurie bijo, kurie nepasitiki, kurie emociškai sužniždyti, kurie nežino, ką daryti, kokius priimti sprendimus. Aš nekenčiu to ir aš noriu tai pakeisti. Tai vat mano toks, aš taip vadinu, taip aršiai, žinot, nekenčiu, nes nu, iš tikrųjų man tai nepatinka. Faktas, kad aš nesibelsiu pas jūs namus ir nesakysiu, tu turi būti turtingas, aš nelaimingas. Ne, aš jau tada būsiu prievartautas. Tai vat, jeigu jūs taip analizuosite, ką gi jūs nemėgstat pas žmonės, jeigu jūs sakote, nu moteris tiesiog bjauriai pasidažiusios, jos naudoja netinkamą kosmetiką, aš negaliu žiūrėti į tas moteris, jos tokios gražios, o tai baisiai atrodo. Ir jūs tai iš tikrųjų, su meile viduje, nekenčiat. Bet negeidžia ne tam, kad jas kritikuoti, žeminti, juoktis, tyčiotis, o tam, kad padėti. Jis sakė, nu aš negaliu taip kentėti daugiau, reikia atidaryti 15 kosmetologijos kabinetų, kad bus ekologiška kosmetika. Puikūs, nuostabūs, pozityvūs meistrai, ar meistrės, nežinau. Ten ir viskas, tai ir moteris švyties, žydės, parodys savo tikrą grožį. Suprantat? Tik taip galima pasiekti sėkmės. Jūs suprantate, kokį aš gilų dalyką sakau, kurį nelengva priimti, dar sunkiau bandyti daryti ir iš vis praktiškai vienetam gaunasi pasiekti kažko. Bet tai vienintelis kelias į laimę, gerovę, sveikatą, nes tada aš jaučiuosi tiesiog prasmingai gyvenantis.
Viskas kita tai yra bandymas išgyventi. Ką čia tokio susirasti? Va, žiūrėkit, make-upai populiarūs. Tai va, nueisiu kursus ten, žinai, 15 valandų išmoksiu ir ką normaliai. Ai, nu tai nudažyti, tai ką gyvengi reikia. Čia kas čia, kas tai yra. Todėl čia toks testas jums vakarui, kad ne vyną gertume čia. Po to nebent, kai padirbsi su savimi. Bet panalizuokite, pažiūrėkite, testą savo, ko aš nekenčiu pasaulyje. Ko? Jūs suprantat, kad ten Bilas Geitsis, kuris davė mums internetą, sakė, kodėl žmonės gyvena pavieniu, kodėl jie negali kontaktuoti, kodėl laišką reikia rašyti, kaip pavyzdys, ir siųsti paštu, gerai, kad ne balandžiais. Kodėl negali iš karto? O dabar, įsiunčiu laišką, pažiūrėk, kada įsiunti, prieš 5 sekundės, susiduok, mes greit pripratom. Bet tai ilgai kūrė. Kaip, kodėl kažkas sakė, nu kaip gali būti telefonas atskirai, kompiuteris atskirai, ten užrašų knygutė, nu ir taip toliau. Va, padarė. Vat kažkas nekentė tų š telefonų, kurie buvo didžiuliai, ten trumpai laikė akumuliatorius, taip toliau. Kažkas padarė kondicionierių. Kad jūs važiuotumėt karštą gražią dieną, gražiai apsirengę ir neprakaitotumėt. Automatinė pavarų dėžė, tai čia aišku tikrai moteris paskatino išrasti 100%. Man, tai žmonės nekentė to. Henry Fordas, kuris išrado ką? Ne automobilį. Jis išrado robotus, kurie pigiai rinktų automobilį ir kad kiekvienas galėtų įsigyti. Jo buvo misija, žinot kokia? Tyčiojasi, visi jis bankratavo, tik žmona palaikė. Tarp kitko va, dabar nupirkęs istoriją, paskaitysiu. Ar ne melas, nes visur kažkur paskaitai, va, paskaitysiu. Čia yra esmė, kad jisai, pavyzdžiui, Henry Fordas, jis sako, kiekvienas žmogus turi turėti galimybę įsigyti savo automobilį. Tai yra nuostabus atradimas. Automobilis. Nu, ten arkliuką nekankinti taip toliau, ne? Ir jūs, nu, ten terš gamtą, nu, čia gerai, nepradėkit kas nors, ne, žaliai, tarkim. Čia jau kiti klausimai. Tobulinkit, kad neterštų. O ne kritikuot, ne, dava uždraudžiam. Tai todėl 600 dolerių kainavo, nes šiaip automobilis kainuodavo 4000-6000 dolerių. O jis padarė taip, automatizavo gamybą automobilių T. Jo, automobilis buvo T model. Tas toksai visai, jo, žinom, toks jodas. Baisus. Ir jis kainavo 600 dolerių. Ir jį galėjo įsigyti, nu, praktiškai kiekviena šeima. Nu, praktiškai. Suprantat, jis nekėtė to. Ir tarp kitko, Henry Fordą man patinka frazė, kurį jis irgi turi suprasti, ir jis turi didžiulį gylį, iš kurio be abejo, aišku, auga kojose diktatūros, fašizmo, prievartos. Iš esmės, žmonės nežino, ko nori. Tai sakė ir Steve Jobsas, tai sakė ir Henry Fordas, ir daugybė žmonių. Nu ir aš iš tikrųjų išdalės taip irgi sakau. Kodėl? Dabar irgi supraskite teisingai mane. Kai tu ateini pas daktarą, tu negali žinoti, kas pas tave skauda. Kur ta popa. Tu nežinai. Ir daktaras šešia atveju teisus už tave, nes jis gali pasakyti irgi, tai žmonės nežino, kas jiems yra. Taip, nes tam jis yra specialistas. Todėl, kai Steve Jobsas sakė, kad mes negalime išrasti to, ką mes pagaminti tai, ką nori žmonės dabar, nes tol, ką mes tai pagaminsime, jie norės kitų dalykų. A ko jie norės vėliau, jie nesuvokia. Mes turim tai žinoti. Henry Fordas sakė, jo, kurdamas tą automatizavimą, automatizuotą liniją, automatinę liniją automobilių gaminimui. Jis sakė, kad jeigu aš daryčiau arba paklausiu žmonių, ko jie nori, jie man pasakytų, mes norim greitesnių arklių. Bet ašgi žiūrėjau ateitį ir aš žinojau, kad perspektyva tai yra automobilis. Ir mes matom, kad jis buvo teisus. Jis tarp kitko buvo vienu metu turtingiausias žmogus pasaulyje. Todėl reikia tai, nu, supras giliai. Todėl jūs taip pat turit būti kosmetologės, vizažistės, make-uperės. Jūs turite irgi taip pat. O ką aš pasakau, taip pat, jeigu jūs nekenčiat, kad moteris nėra pakankamai gražios, nenuvertinamas jų, nesakydamas, kad fu, o kad ateik pas mane, tu išeisi tiesiog, nu, o jeigu jūs tokios būsit,
Žiūrėkit, daugybė problemų dings. Daugybė problemų. Klientai viską. Nebus savaime, reikės tai dirbti, praeiti, išmokti. Jūs išmoksit. Bet vat, toks viduj turi būti tikėjimas, noras, vertybė. Ir tada atsivers kitokios galimybės. Todėl, manau, čia aš į pabaigą, nes tokia paskui eigoje, be abejo, aš kalbėsiu apie kitas profesijas, gal bus kažkokių tai niansų. Ir pliusą pasakiau, šiuolaikiška, naudinga, reikalinga, gražus, geras dalykas. Minusus pasakiau jo, kad reikės laiko. Turbūt tikriausia daug kur reikia laiko, bet iš esmės mes dažnai neteisingai suprantam. Ir aš pasakysiu, tas, kas mano, kad reikia praleisti per save kuo daugiau klientų, kas aš kalbu apie kosmetologijas, jūs klystat, jums reikia turėti vartotojų. Tai yra moterių, kurios pas jūs eis pastovi. Tai bus jūsų verslas, tai bus jūsų darbas. Pastovus. Naujų bus, bet sakau, jie neturi viršyti 20-30 procentų. Tai yra iš esmės pastovų žmonės, kuriam padarot kaukės, padarot taip toliau. Nedarykite klaidos, negalvokite, kad bus srautas. Aš teisus įsitikinsiu. Aš žinau, kaip daroma. Yra, kur srautas reikalingas. Yra, kur tu nesukursi savo pastovių klientų. Nesukursi, yra tokių. Bet pas jūs būtent ant to, būtent. Todėl kažkas pasakys, kad visada klientai turi grįžti. Yra tokios bazinės frazės apie verslą, bet ten reikia paaiškinti labai plačiai. Todėl kosmetologijos, make-uperės, vizažistės, pirmin, darykite pasaulį gražų, darykite savo nuostabius darbus, tegul jūsų būna daug, mokinkit, veskit kursus, rašinėkit YouTube video, nebijokite dalintis, nebijokite, kad jūs dar nepasiruošusios, nebijokite, kad ai, nu man reikia patirties, nieko nereikia. Jūs dabar ką mokat, jūs turite savo jau dabar klientų. Po metų, 3-5, kaip jūs mokėsite daug, daug, jie jau neįs pas jūs dabartiniai klientai, eis kitokie. Nes mes gyvenam tokiuose, sakykime, sluoksniuose. Ir kai jūs augat, jūs einat, ir čia yra tam tikri klientai. Nu, tarkim, 15 eurų už tą make-upą, paskui 30, čia yra sluoksniai. Ir jūs einat, jūs negalvokite, kad aš jūs praeisiu, nedarysiu nieko ir iš karto tenai. Taip nebūna. Taip nebūna taip iš karto. Eina eiga. Nu, pas kažką greičiau, pas kažką lėčiau, bet principas toksai, nesudėtingas. Nėra jokių ribų po 2-3 metų, jeigu jūsų asmenybės mastas didelis, jeigu jūs esat stipriai atspari emociškai, jeigu jūs esate pozityvi, jeigu tikrai inteligentiška, aristokratiška, tikrai mokat labai gerai bendrauti, yra komunikacijos įgūdžiai geri, nėra problemų po poros metų uždirbti nuo 5-10 tūkstančių eurų, dirbdami, galbūt neturėdami savo asmeninį kabinetą, kokį ten 20-30 kvadratų, ir dirbti joje vienai. Todėl viskas jūsų rankose. Kiek galėjau atsakyti, nes aš verslo ABC turiu be abejo tokią mokymų programą, tai yra 6 mėnesių. Ten aš, aišku, kurį jau darau daug plačiau. Nes man reikia realių situacijų, man tiek metų, aš turiu tokią patirtį, aš turiu tiek pinigų, aš gyvenu tokią mieste ir tada aš galiu pasakyti konkrečiai, ką daryti. Nu, jau dirbu su jūsų verslu arba su jūsų idėja. Čia yra tokia atvira, daugiau patarimai. Be abejo, aš visą stengiuosi duoti instrumentus, kuriuos galite panaudoti. Tikrai galite viską panaudoti, ką aš pasakiau. Taigi, tokia pradžia. Pažiūriu komentarus. Ar yra, nėra? Taip. Gerai. Ačiū, beje, kad buvote, klausėt. Tyrinėjau dabar mato skirtingų laikų vedų. Ir 12, ir 4. Žiūrinėjau, kaip kada žmonių, tiesiog žinot, tyrinėjau. Bet, nu, jūs tą galite visada rasti YouTube. Todėl ne problema. Taip, Loreta parašė. Ačiū už dėkų, kad naudinga informacija. Ačiū Jums. Loreta parašė, žmogus supranta ir nebenori eiti kitur, jie jaučia, kad nuoširdžiai rūpinasi. Taip, iš esmės taip. Iš esmės taip, bet ne visur taip yra. Suprant, labai toks platus, žinot, žmogus nenori eiti, jeigu jam gerai. O ką darysit, Loreta, jeigu jūs norite augti? O žmonės jūs nepaleis. Yra pavojus. Tai jūs turite aiškiai suvokti. Nu, yra visur pavojus. Žinote, yra plius ir minus. Tarkim, tie patys klientai, tiek pat uždirbi, tarkim, 1000 eurų mėnesį. Ir dabar ką? 15 metų, nes jiem fainai.
O, jūs pradedat augti, jūs sakot, pas mane pabrango. Oi, matai, ne ašgi pas tave 5 metus einu ir tiek pat moku, bet sakai, aš išmokau, pas mane kursai, aš ten stažuotė buvo Barcelonai, aš mokinausi pas guru, ten make-up guru Paryžiui. Aš moku, ai, man kaip visada, už 15 eurų. Gali būti konfliktas, todėl būkite atsargūs, nes mes dažnai prisirišam, įprantam taip pat, ne tik tie žmonės, bet ir mes. Bet jeigu jums tinka, jūs sakot, ne, man fainai, mano mergaitės ateina, kavytės, arbatos, mes ten, kaip sakant, kartu, jokių problemų. Aš jokių būdų neskatinu, kad jūs turit ten augt, progresuot, ne, žiūrėkite, kas viduj. Robertas, gal aptarsite visas profesijas sąraše, kur balsuoti buvo galima. Ne, čia komandos reikia prašyti. Nežinau, parašykite jiem gal. Aš žinokit, nežinau. Nors nu, aš gi niekada nesiruošiu ir manau, kad viskas turi būti natūraliai. Aš gi kalbu ne dėl to, kad išmokau, o dėl to, kad aš tą žinau. Kaip išsirinkti pavadinimą puslapiams atsibodo nuvaikyti. Gera tema. Gera tema, bet liko 10 minučių. Lauk, nežinau. Nu, čia. Gerai, pažiūrim dar toliau. Nu, ta pati Brigita klausia, kaip išrinkti grožio specialistį puslapio pavadinimą? Nu, gerai, pasakysiu patį bazinį principą. Yra du pavadinimai. Taip, nu čia man rašo, kad aš ir kalbu apie tas profesijas. Antra profesija bus buhalteris. Tiesiog tai yra, kas daugiausia surinko jūsų laikų, ten, nežinau kaip darėte testą, surinko daugiausia. Ir aš pagal sąrašą nuo populiariausių eisiu. Taigi, Brigita, esminiai du dalykai. Du puslapio pavadinimas turi atspindėti. Jūs galite kurti savo asmeninį brandą. Jūs galite puslapį padaryti kokį norite. Jūs galite pavadinti veidas, nežinau. Neveidas LT. Kaip pavyzdys, galite sukurti. Tai nėra svarbu. Nėra svarbu. Šiaip didelios kompanijos arba verslai, nu kaip didelios, tai yra protingos, didelios, kurios turi patirtį. Jos puslapį sugalvoja po to. Padaro bet ką, paskui keičia. Čia tiesiog toks, mums atrodo, kad ten kaip laivą pavadinsi, taip jis ir plauks. Vieno tokias briedas kažkoks. Jūs suprantate, kad tai yra tokia gili tema, kad mes vadinam vaikus dar jiem negimstant. Tai yra briedas. Ir mūsų verčia sistemą tai daryti iš tikrųjų negalima. Nes mes vardu uždedam apynasrį, mes uždedam ribas. O reikia pažiūrėti, kaip jis vystosi, į ką jis panašus, ir tada duoti. Ir dėl to iš dalies atsiranda tos pravardės, ne, kas daugiau tinka. Bet pravardės, na, aišku, ten pasityčiai mums visokie taip toliau, bet būna, kad atspindi. Todėl senoliai duodavo vardą vaikui tik 7-8 metų, kai jis formavosi. Susiformavo, kažkoks tapo ir tada, kad tas vardas padėtų jam. Nu, bet mes jau pametėm viską iš esmės. Sugalvojo, man gražu, madinga, nu, brėda. Nu, nenoriu net kalbėti, nes labai liūdna dėl to darosi, kai žmonės, nu, jie negalvoja apie nieką, išskyrus savo ego. Vaikai dabar yra tai kaip šuniukas, jorkšyras, žinot, nu, fainai, gerai, reikia turėti, taigi aprengsiu gražiai. Kažkokia nesąmonė. Tai va, todėl pavadinimas, jisai po to. Einat ir žiūrit, kaip susidėlioja, kaip jis pradeda vadinti, kaip kreiptis, kaip pas jūs ten fainai, malonu, kažką susiformuosit tą vaizdą. Tai nėra taip svarbu, kaip atrodo dažnai. Bet jeigu atsakyti klausimą, tai yra pirmas dalykas, jis turi atspindėti, pirmas dalykas, stengtis atspindėti yra ta veikla. O idealu, kad atspindėtų rezultatą. Rezultatą. Tarkim, ekonomas. Idealu, ne? Reiškia, ekologinis namas, nu, ekologiškas, ten, jo. Tai yra kas, nu, tai būtų ekologiškos medžiagos, taip toliau, ne? Nu, paprasta, ne? Atspindi. Ir namas yra, jo, pavyzdžiui, namų statyba, namų stato, ne? Bet rezultatas neaiškus. Tai yra kokius, 5 aukštus, daugiabučius, individualius, ten, jo, kotedžus, neaišku. Bet tai yra geriau negu nieko, negu, pavyzdžiui, ten, lazdelė.lt. Ką daro? Statom namus. Ką? Iš lazdelių? Suprantu. Nu, pas mane čia kvapai stovi iš lazdelės. Todėl, Brigita, viskas nėra labai sudėtinga. Jeigu reikia, nu, galiu pagalvoti.
Bet žinot, nu, jeigu aš galvoju, aš duosiu tai, kas iš tikrųjų bus veiks, nes nu, aš prie ko prisiliečiu, pakankamai galingais produktais virsta. Todėl tai kainuoja pinigus ir todėl, ką galėjau patart, patariau, ne? Esmė, ta veikla, kas tai yra, kas tai yra, ne? Kas tai yra? Automobilių meistras, jo? Bet neaišku, kokių. Idealu būtų į vieną sukišot, kaip ekonomas, nežinau, įdomu yra toks, turbūt bus nupirktas domenas. Nes iš karto, kad kažkas susijęs su ekologija, kažkas tokio ten, ne? Arba tam sveikas maistas LT. O, nu, mums jau aišku, jo, kad jie taip kaip ir sveikas maistas, bet neaišku, ar gamina, ar pardavinėja, jo, bet kažkas į tą pusę. Jo, maistas į namus, o, ir rezultatas į namus, ir maistas, produktas, kas, ką jie daro, opa. Tik neaišku koks, ne, bet jo, japoniškas maistas į namus, arba pizza į namus, o, idealu, jo, pizza į namus.lt. Idealugi, idealu. Ir dabar vat iš to, Brigita, laužykit galvelę savo. Ką čia galima sugalvoti? Nu, pažiūrim, jo, matau šauktuko daug išdėjo. Nu, bandau pagalvoti, čia, aišku, moteris daugiau galbūt turėtų, aš tik tai, bet koks nors ten, dabar galvoju ir matau, kad nelimpa, jeigu taip jaunatviškai tą make-upą, tai kažkas tokio, nu, kad žinot, nu, reikia nebijoti, populiarumas, kažkoks grožis, kažkokia sėkmė, kažkokie laimėjimai, kažkas tokio, ne, kad wow, nu, ten žinot, kad wow, kad išeini ir čiu. Nu, man sunku, kaip vyru, nu, jau, aš matot, aš pradėjau lyginti, ten meistras, namas, pastatyti, nu, sudėtinga, man su to grožiai sekasi. Tai, todėl man sunku, bet aišku, aš sugalvočiau, kaip pagalvoti. Todėl, Brigita, manau, supratot, ne? Taip. Aptarkite kineziterapeutą. Bus tokia. Aš mačiau Robertai. Mačiau tokia Robertai bus. Taip, Laimutė, jo, ko nekenti, ką daro kiti ir nori, kad to nebūtų super. Taip, tiesiog žinot, kaip yra Hitleris irgi manė, jis nekentė žmonių ten, žydų, kitų, manė, kad jų arijų rasė, aiškis, verta gyventi. Tai va čia ir fašizmas, diktatūra. O jeigu jūs, nu, pagaunat, va čia va, labai plona riba. Ir todėl, žinokit, aš galvoju, kodėl taip yra, kodėl mus laužo verčia, nes jiems tai yra vertė, jie nekenčia, ką mes darom, tarkim, o, protestuojat iš čia, atlygiamą nori didesnių, a pensija jums per maža. Tai čia fašizmas, čia diktatūra. Mes išrinkom, kad mums padėtų geriau gyventi, jo? Nu, čia toks niuansas, politika nemėgsta tos temos, nes nesibaiginti, jie nieko prie ko neveda, bet aišku, ją kažkaip suprast reikia. Taigi, renginių inžinieriai, taip toliau. Šiandien laikas baigėsi, žinokit, bus. Tiesiog yra sąrašas profesijų, kurias prabalsavom. Tai jeigu matysiu, kad laikę atsakau, nes aš manau, kad pačias profesijos suprantat, aš tiesiog peržiūrėsiu kažką tokio, nu, šiek tiek tai nebus gylio. Gylį aš pasakau, vat, kurie nesusiję tiesiogiai su tą specialybę. Matot, gylį, kaip daryti, ką daryti, kaip auk. Ir aš daugiau klausykite įdėmiau tai, ką aš kalbu, tas esminius dalykus. O profesija, nu, aš tam, žinot, 10 minučių pasakysiu. Taip, taip, galiau. Nu, augimas panašus. Specialistas, produktų daugiau gaminti, taip toliau. Ok? Viskas, draugai, gana. Valandą atidirbau. Viskas ok. Kitas planas pas mane. Taigi, čia dar Zita. Zita, Rūnai, kiti, tiesiog ateikite mano laidas antradienį ir žiūrėkite. Jeigu lieka laiko, kiškit savo klausimą ir galbūt atsakysiu. Fotografija, tas pats, žinokite, kaip make-upas, tik yra keletą būdų. Tai yra keletą būdų. Tai yra, ar tai nori tapti, padaryti iš, nu, iš nuotraukų produktą, tai yra katalogai, tai yra užsakymai, taip toliau. Ar tai yra, kaip daugiau kaip renginiai, nu, sakykime, vestuvės, taip toliau, čia ir dabar. Nu, žinot, čia priklauso, ką nori susikurti. Nu, galiu pasakyti, kadangi mano antra pusė, jo, tom užsiemo tarkia, nu, pavyzdžiui, paveikslai, ne, tai yra, gali kurti savo asmeninį brendą, nu, Pablo Picasso, tą, pavyzdžiui, ne, o gali čia ir dabar, tai yra, pagal užsakymą dirbi visą laiką ir viską, tai čia reikia pasirinkti, čia yra niuansai. Todėl gal ir įdomi tiema, jeigu prabalsuosi, dar kažkas sakys, man įdomu, gal ir pakalbėsim, ok? Taigi, draugai, naudokitės, darykite, viskas įmano, patikėkit. Tiesiog, jeigu jūs nežinote, kaip tai padaryti, tik tai jūs nežinote. Tai nereiškia, kad tai yra neįmanoma, jo? To neįmanoma padaryti, pasiekti. Įmanoma viskas, tiesiog mes dar to nežinom.
Todėl linkiu visiems sužinoti. Nu, ir jeigu galėjau padėti kažkom, tikiuosi padėjau. Viskas. Ačiū visiems, kas dalyvavo. Pasimatysim kitą antradienį. Labanakt arba viso gero ir gero vakaro. Iki.